Amerikoje žaidėjai universitete, kas nėra pas dažniausias kelias iš Lietuvos kilusiam krepšininkam, kaip visų pirma rinkaisi ir kokie svertai nurungė galiausiai, kad pasirinkai išvykti? Iš tikrųjų, tai išvažiavau pradžiai į mokyklą, į 12 klasę, tada grįžau į Lietuvą, nes ten nelabai pasisekė, tada važiavau į koledžą, iš vis net nežinodamas, kur važiuoju. Ir po to patekau į top 100 stovyklą ir turėjau daug pasirinkimų iš tikrųjų universitetų, ten gal 30 ar 40 pasiūlymų. Bet universiteto treneriai, kurį pasirinkau, paskambino, sako, atvažiuosi pas mus, čia mes All Miss ir panašiai. Tada pasigūglinau, kas tas All Miss, pažiūrėjau, kad gera konferencija, tai pagal tą konferenciją ir pasirinkau tikriausiai. Nes ten ir Kentukis, ir Florida, visokia Georgia ir panašiai, tai tikriausiai tas lėmė. Koks ryškiausias gal buvo susitikimas su kažkuria, nežinau, NBA krepšininkų gal? Oi, daug buvo. Ir prieš Mobamba, Adebayo, Foxas, ta prasme, net mačiau ten nuotraukų buvo irgi žaidėjai iš Tennessee, prieš kurio žaidžiau Grant Williams. Ir nu, čia reiktų, nežinau, listą visą padaryti, tikrai, tikrai daug teko prieš kurio žaisti. O iš karto metu supranti, kad žaidi prieš būsimą labai aukšto lygio žaidėją. Jo, tas tikrai pasimato iš karto. Apskritai, esi minėjęs, kad labai sustiprėjai fiziškai Amerikoje per tuos metus, nes kai grįžai pasijautė, tas turbūt, kad jau buvai stipresnis už daugą Lietuvoje. Kodėl teko ten? Tenai buvo sunku fiziškai ir tenai dėl to turėjai užsiauginti masės daugiau? Tiesiog, manau, ten tokia sistema yra į tą kačelkę, taip vadinama, dažnai, na, ten po 4 kartus per savaitę, prie sezoną ir panašiai, tai automatiškai ir šiaip valgymas buvo labai viskas sudėliota, tai tas lengva to svorio priaug, kaip sakant, ir tu tos masės uždėti raumenų, tai gal tas tiesiog. O universitete ką mokysi? Aš šiaip baigiau bendras studijas, tai ten programavimas, švietimas ir sporto rekreacija, nes aš buvau koledže, pro to transferinau universitetą, tai man kaip ir neišėjo vieno dalyko pasirinkti, nežinojau, kad po tų 2 metų žaisiu profesionaliai, tai tiesiog nebuvo laiko, tai bendros studijos. Labas, nepyk, kad sutrukdžiau, bet nepamiršk paspausti subscribe ir like mygtuką. Ar tenka dabar kažkur prisės prie kompo ir prisimint tokį įgūdį? Jo, tenka iš tikrųjų, tai biški programuoji labai lengvai, bet ten kuriu tokį projektą savo, tai tenka prie programavimo kažkaip jau sugrįžti. Ir ateity, manau, daugiau teks prie to prisės. Tai mokslai visgi nebuvo tokie, kad šalia tik tai krepšinio, bet jie ir turi kažkokią reikšmę tau jau pabaigti. Jo, Amerikoje apskritai labai rimtai žiūri mokslus, ten jeigu tavo tas GPA ten netitinka tam tikro lygio, tu negali net žaisti, tai ten rimtai žiūri į mokslus, tai tenka ir mokintis ne tik krepšinį žaisti. Pernai teko žaidžiant turėti šalia 2 veteranus, Jomantą ir Lukauskį, kurie tikriausiai augant bent jau galėjo būti ir pavyzdys, ir tuo pačiu va, dabar žaidžiant klube irgi toksai ramstis veteraniškas buvo. Kas leido šitiem žaidėjom išlikti tokiem ilgamžiškam? Ką reikia daryti? Tikriausiai, nežinau, rūpinti savo sveikatą, prisižiūrėti. Gal ir ką valgai vis tiek, nes Lukauskis tai čia iš vis, ta prasme, kem 3 metai. Bėga taip pat kaip 18-iniai per treniruotės, tai čia kažkoks vienas iš milijono, kaip aš sakau. Teko kažko, nežinau, paklausti, gal, nu, jeigu nustebino? Jo, iš tikrųjų, tai su Lukauskiu Šiauliuose žaidėm, po to Lietuvai kartu. Ką, žinau, vis tiek kažką paklausti, kaip taip gali būti ir panašiai nuo tokių metų. Na, aišku, visi sudėjimas, vieni raumenys, ten jokio, kaip sakant, riebalo nieko nėra, žmogus neįtikėtina, man iki šių dienų, tai pagalvojai toks. Koks dalykas tau būnant krepšininkui yra išskirtinai geras, o koks blogas? Gal ko nežino žmonės, kurie žiūri tik tai rungtynę? Ką žinau, geras gal tas, kad nueini į rytinę treniruotę, tada turi kažkiek laiko palisėti, atsigauti, ten papietauji, po to vakarinį, jeigu taip kažkur dirbi, tai toks nuo 8 iki 6, toks nelabai ir pertraukų šuturi. Tai gal geras toksai būtų, kad toks grafikas laisvų dienų biški turim. O blogas irgi su laisvu, nežinai, kada tos laisvos, kaip, tarkim, jeigu kažkur dirbi pirmanis, penktanis, jau savaitgis laisvas, gali kažką paplanuoti, krepšinį jau taip nelabai. Aikšteliai mėgsti tikrai daryti vieną dalyką, tai dėjimus, tikrai. Taip gaunas. Kuris mėgstamiausias tau pačiam, paties atliktas? Tai per klieną tikriausiai, su idėjas, yra dar video YouTube, man atrodo. Tai toks mėgstamiausia, aišku, per varžybas esu įdėjęs, bet ten jau leido įdėti gnybą, tai toks nežinau, ar labai skaitosi. Tai jo, tikriausiai per klyną. O kad
kad skirtum papildomą dėmesio per treniruotės, ar nu, gal labiau po treniruočių vat, šitam dalykui dėjimui taip yra? Kaip jaunesnis buvau, kai ten kokį, nuo 13 metų gal pradėjau ten visas tas programas daryti ir su svoriais ir su lemene ir panašiai, tai dirbau ant to tikrai, tik nemanau, kad iš niekur atsirado. Patiko šis video? Daugiau tokių rasi BetSafe LKL TV YouTube kanale. Susitiksim ten.